Sveiki, bičiuliai, nebijokit, netingau. Laikau kardaną. Šiaip žiūrė, geras oras, vėl šilta. Tai atsikėliau, galvau, ką man montuoti palapinį vlogą, kai galiu šiandien patogiai ant stalo. Tai jau susimontavau. Šiaip uždėsiu krauti. Daug kas klausia dėl powerbankų, kokį naudoju. Šitas yra Trust, taip ir vadinas, Trust, o kitas yra Cygnet, palapiniai. Tai svarbu, kad atiduotų bent 30-40 W tam, kad galėtų kompiuterį krauti. Pasiimu telefoną, paleisiu kelimą, vlogų YouTube'ą ir pats susipakuosiu daiktus. Šiandien laukia daug kelimų į viršų. Tikrai nemažai prakaito, tai jaučiu, kad šaunu į šortus. Senai buvau šortuose. Šortukai, maikutė ir puškuosiu viršų. Taip niekas ir neatvažiavo. Nu, teritorija uždaryta, apleista. Tai kaip ir neturėjo atvažiuot. Bet fainai, pakankamai ramiai išmiegojau. Išsimiegojau. Saulutė viską iščiavino. Super. Viskas, spicha paplūdimys pamatytas. Dingusių žmonių istorijos išgirstos. Kas nematė vlogą, pažiūrėkit vakarykštį vlogą, apie ką suprasit šneku. Ir keliaujam toliau. Nėra kadangi apvažiavimo iš to miesto, tai turiu grįžti apie 16 gal kilometrų atgal. Ir nemažai kalniuką. Tai puškuosim šį kartą šortukais, maikutė, nėra šalta. Bet net jeigu ir bus vėsiau, bet kadangi daug bus puškavimo, tai turėtų vis tiek būti šilta. Na, kad esu su maike ir šortais, tai tas tikrai padeda. Netaip karšta. Visai neblogai sekas puškuoti tą kalniuką. Sunkia dalį jau pravažiavo, tai dabar toksai bet taip statu ir kartais nusileidimo pasitaiko. Tai fainai. Tai dar maždaug 7-8 km ir tada nusuksiu nuo šito kelio. Ir panašiu keliu irgi vingiuosiu tik tais į tą pusę. Trrr. Nu ką, užkilau į kalniuką. Visai neblogai. Geras startas. Kiek čia gavos? 16,5 km. Sukilau 5,7,6. Neblogai. Visai neblogai. Va ir sankryžos ženklas. Aš šiandien į viršų kilsiu. Į kairę. Gal užkas kažką. Svansan 14 kilų.
Nu va, nuo pikos ir pravažiavau šitą visą atkarpą. Dabar suksim čia ir kilsim į viršų. Nu, iki Svanson, jo, gaunasi 14 km. Skilimo netiek ir daug, daugiau leisimės, tai super. Ir tada jau būsiu pilnai išvažiavęs iš šito nacionalinio parko. Tada toliau kilsim pro Taupakį, Kumeu ir taip toliau. Nuo miestelio, kai pradėjau kilti kalnų, tai užšokau dar į parduotuvėlę. O, dar šiek tiek ir šiltas. Mėsos piragas. Viduje steikos. What's up? Nu, žmonės. Amžius tik skaičius. Dėdulė net blazda susidėjo į pažastį ir toliau eina. Nu. Gerulis. Wow. Kai geras. Štai ir Auklandas, centriukas. Tolumoj. Jo. Judam ten, į šiaurę. Tuo leisime žemyn. Smagiai. Štai, lėkiau ir išvažiavau. Pilnai iš to Waitakere Rangers regioninio parko ir lėkiam toliau po truputį. Čia tokių kamazų pradėjo važinėti. Važiuoju čia pro šalį, žiūriu kivių laukas, bet jau visas nuskabytas, bet galvoju, gal kažką rasiu. Labai panašu į vynogės, lygi taip kaip vijokliai. Kažkur vieną mačiau. Va. Kivis. Okei, vieną turim.
bus man desertas vakarieniai. Jau viskas surinkta gerai. O. Vienas. Šitas jau išvalgytas paukštuku. Tai aš tikiu paukščiam, tai čia delikatesas. Geltonieji. Geltoni labai skanus. Auksiniai. O, čia vaikeli. Visą kilogramą surinksiu. Čia irgi jau paukštukų paragautas. Super. Ant žemės tai visai nemažai prikritusiu. Turbūt, kai skynė, dar šitie arba mažiukai buvo, arba žali. Tai neskynė ir paliko. Nes šiaip jau matos visas derlius nurinktas. Sočičia. Vėlė kiek. Galvau, rasi kokį vieną, du, bet tu ieškoju visai neblogai. Normaliai. Tai tik nesutrint. Penktą vakarą kelt dronelį, jau smagu. Jau fainai. Faina savo. Užuodžiau taip keptą duoną. Nevaiko keptos duonos. Jau senokai. Čia nelabai jie turi keptos duonos. Jie turi savo garlic bread. Bet taip, kad juoda keptą duona. Daug. Gerai būtų. Iški rebaliuko energijos. Iha! Let's go! Fainas vakarėlis, jau kelintą dieną išėlės, tai šiaip geri orai laikosi. Na, aišku, nieko norėčiau. Pakankamai gerai nutolau nuo pietų, kur daugiau lietaus būna. O čia va saulutė. Šildo. 13 laipsnį, šiaip visą dieną apie 17 buvo, dabar jau krenta. Tai šortukai pats tas į trasą. Aišku, būtų koks didelis vėjas ar lietus, tai gal su šortais nelabai, bet šiandien tai labai gerai. Tadam! Helensville miestelis pasiektas. Ant pusės 6. Be 5. Šviesų. Super. O come down'as. Jo, čia stoju. Reikia maisto. Nes be turiu 2 skardinės tuno.
skardinė mandarinų, skardinė ananasų, batono ir uogienės. Nėra blogai, bet galėtų būti geriau. Nu va, šiandien jau 1, 2, 4, 3 surinktą metrų į viršų. Per šiam 2 papuškavau. Nu, pasipildžiau atsargas. Ai, buvau tik tais pamiršęs, kad dar iš maisto turiu ir pribombinės kyvių. Jo. Tai va, mama užaugino nusikaltėlį. Kaip kitos mamos rašo man, o kaip bijau, kaip man baisu dėl to mamos. Nu, tai man irgi baisu, va, kriminalas. Kyvių vagis važinėja po kyvių šalį. Nu ką, be 10:06 ir dar nėra taip baisiai tamsu. Reik pasižiūrėt, kur čia miegot galima. Viskas susidaro. Kas susidaro, kas lapus putinėja. Skirtingos darbo valandos. Jo, tos kivis reikės per šiandien ir sukapot. Paskui toksai jautrus dalykas, kai ten man ištyš viskas tašiai, tai bus ne kažką. Kažkada yra čianais priekiniai tašiai, atsimenu, Prancūzijai myniau, ar Anglijai myniau palį kanalą. Saus, ramiai, geras keliukas, toksai ramus. Ir kažko ieškojau maisto priekiniai tašiai. Bum, grūdėta varškė, visai išsitaškius. Eina savo. Tai gerai, kad palei tą kanalą myniau, tai vandenyje ir išploviu viską. Patogiai. Nu, privažiau upelį. Čia visai fainai, bet kaip ir jaučiu miegot būtų galima, bet tiesiog per daug akių mieste čia kažkam užklius tikrai. Bet čia už tiltelio kaip ir visai gerai bus. Važiuojam dar pasižiūrėti. Kažkoks čia geležinkelio muziejus dar yra. Pelis toks padžiuvęs. Gal senai lyjo. Čia neblogas plotas. Galima pasislėpti šitų kažkokių konteinerių. Pabandom. Patinka man tokios vietovės mieste, bet ne mieste. Pasislėpęs nuo visų. Čia taip šlapoko. Šinkelis. Čia labai šlapoka. Man rodos, čia muziejaus pastatas. Čia biški teritorijos. Bet visai čia aš pasislėpęs. Einu dar apžiūrėsiu biški čia aplinkui. Kažkur labiau galima pasislėpti. Ne, nelabai čia kažkur toliau ir nueisi, nes čia bėgiai eina. O ten tiltukas per upelį bėgiu. Ir viskas. Jau čia už šito meduko biški kažkiek pasislėpsiu ir bus gerai. Gal čia labai ir nereik slėptis, nežinau. Tiesiog susidūriau kelis kartus tokiose situacijose, kad žmonės ateina ir sako, there is no camping zone. Tipo, turiu varyti kitur. Tai labai įvairiai. Aišku, gal dauguma žmonių čia jiems kaip ir viskas dzin su to miegojimu, bet yra žmonių, kuriems nedzin ir paskui ryte ateišė ir balados tau. Tai kažkaip dėl tokio bendro apsidraudimo, jo, išsivedžiu tokią taisyklę, nors ir čianais, tipo, Naujojoje Zelandijoje ir su pakankamai lengvom taisyklėm, bet geriau vis tiek, mažiau akių, mažiau problemų.
kažkaip Europoje, bet kur kokiam mažam parkelį statyčiausi po lapinį ir nesukčiau tikrai galvos, kad kažkas ateis ryte ir čia mane išprašyt. Bet Zelandijoje aš taip laisvai nesijaučiu. Bet viskas jau bus gerai, kai einu statyti palatkę. Nu ką, įsirikyvau savo kivius. Kelis suvalgiau, bet dauguma dar kitokį. Pasižiūrėjau, nors atrodo minkšti, bet prapjovus neišėjau normaliai viso išskaptuotai. Kelis tik damušiau. Bet turiu va dar uogyčių nusipirkau šiandien. Tai taip vaisiškai šis vakaras. Grūdėtos varškės, oi, graikiško jogurto. Žodžiu, normaliai baltymų. Čia va Helensvilį ir likau. Ta miestelė netoli parduotuvės. Tai jau pabiški. Judu link šiauriausio taško, rytoj supildysiu jūsų vardus ant trispalvės. Išsifiltravau jūsų visus vardus iš visų platformų. Rytoj turbūt būsiu labai šalia savo starto, bet paskui nusuku į kairę. Ir po to toliau 12 keliu kylu į viršų. Tai žodžiu, dar va yra. 1, 2, 3, 4. 4 lankytini taškai, ką dar noriu čionais pamatyti. Ir kaip ir bus viskas. Kažkas klausė, ar pasilgau Lietuvos. Nežinau. Dar gal nelabai. Dar nelabai daug laiko praėjo. Bet va sporto salės tai pasilgau. Pasilgau pasportuot, ta prasme, visą kūną patreniruot, tai to visai pasilgau. Palaikytą tokį režimą. O taip tai, nu gal kažkiek Lietuvos miškų, ežerų, upių, va tai va. Tokių, nes po pavyzdžiui Zelandija, kaip ir jo, turi vandenyną aplinkui. Bet ežerų ir upių neturi labai daug. Ir labai daug teritorijos yra aptverta gyvulininkystėj. Ir tuo pačiu ir tie patys ežerai yra aptverti. Tai tokių laisvų ežerų, kaip mes Lietuvoje esam pratę atvažiuoti su palapinėm, pastovyklauti, nu nėra daug. Nėra tiek daug pasirinkimų. Arba kažkokie visokie apribojimai ir ką supratau ir pamačiau, kad zelandiečiai labai mėgsta kontroliuoti savo turistus. Tu tik čia ir tik čia gali stovyklauti. Tai jo, visur kitur aptverta, draudžiama ir panašiai. Tai va gal tokios va laisvės tiesiog gamtoje pabūt kažkur prie upės, prie ežero. Tai va gal to kažkiek pasilgau. Tos tokios jo lietuviškos gamtos. O taip dar, nežinau, nelabai. Kažkaip man čia smagu mintą dviratį. Net ir per kalniukus. Bet kažkaip jo, fainai. Turint omenyje, kad oras gerėja, dabar va 13 laipsnių. Tai aš praeitą naktį tai visiškai atsisegęs miegojau, nes jau karšta buvo su 13 laipsnių. Tai kažkaip, jo, orai gerėja, dienos ilgėja, tai ko reik daugiau. Nu ką, 9 valandos, dar biški pasisėdėsiu ir eisiu miegot. Viskas iš parko išvažiuota, gal nieks manęs nepagrobs ir judėsim toliau. Tai ačiū, kad buvot, ačiū bičiuli, kad prenumeruojat. Tikrai smagu, judam po truputį link 172 tūkstančių prenumeratorių. Tai labai malonu ir gera, ir man jau šviesa išsikraudinėja labai. Tai iki ryt. Čiau.